Sveikiname iš Virtuvės mitų griovėjų sodybos. Šiandieną ant griliaus parodysiu, kaip galima pasigaminti labai puikų ir nuostabų užkandį su juoda duona bei ant griliaus keptomis daržovėmis. Mums reikės baklažano, kurį susipjaustome griežinėliais. Vienai porcijai pilnai užteks 4 griežinėlių, dedame į indą. Šviežios cukinijos, irgi pjauname 4 griežinėlius, taip pat dedame į indą. Užpilame alyvuogių aliejaus, barstome druską ir pipirais. Išmaišome gerai, kad pasiskirstytų aliejus bei prieskoniai. Ir dedame kepti ant gerai įkaitusių grotelių. Mūsų daržovės praktiškai iškepė, tik beliko užmesti Virtuvės mitų griovėjų juodos duonos. Aš naudosiu šiandieną 2 riekeles. Jas tiesiog metame ant griliaus ir paskrudiname. Užmečiau duonelę ir daržovės beveik jau iškepusios. Ir beliko tik tai pasigaminti varškės užtepą. Turiu paprastos visos varškės, ją tiesiog įpjaustome smulkiai. Įpjaustome česnako. Pagardiname druską. Ir pipirą. Ir viską gerai išmaišysim su šaltu. Šitą užtepą dar labai tiktų švieži svogūnų laiškai, žaluma, tai yra petražolės arba krapai, jeigu jums patinka. Štai turime apkeptą duonytę. Tepame varškės kremu, dedame tikrai gausiai, keptą baklažaną bei cukinijas. Ir visą tai dar pagardinsiu šviežiais pomidorais. Ant kitos duonos riekelės užtepame dar šiek tiek varškės. Suvošime mūsų sumuštinuką. Štai toksai gardus užkandis gamtoje. Skanaukite!